Aišku, per šiuos metus aš tikiuosi, kad daug pamatė, daug išmokot. Sakėt, nelabai norit ir uždaryti ne čia šio. During the games. Jisai vienbalsiai labai dėkoja už jūsų palaikymą per varžybas. Čia jum egzaminas dabar. Baigiamasis egzaminas. So let's work on our shooting technique. Aš va taip paleidžiam. O, į viršų. O, ir matyt, pažiūrėkit, kaip kamuolys gražiai sukas. Ir po to, po truputėlį, per pirštus ir išsuka su pirštai. Kampas ir aš paleidžiu ir va. O, ir įkrito. Matėt? Ket. Aui. Išmokęs tą pamoką, nepraleidęs mokyklos. Pataiko traktelė jūsų, va. Koks dosnis. Make it. Gerai. Lietuvos! Rytas! Okay, Spanish music for the game. Garso. Before I go to the game. Opa! Čia prieš varžybas šitai važiuoja. Lietuvos rytas!